Ir šiandien man labai malonu pristatyti Vilniaus universiteto filologijos fakulteto dekaną, lietuvių literatūros katedros dėstytoją, profesorių daktarą Mindaugą Kvietkauską, kuris mums pristatys tikrai gana aktualią ir įdomią temą, ir parodys, kad Vilnius yra vis dėlto daugiakultūrinis miestas. Labą dieną, labai malonu, kad susirinkote, prisijungėte šią lituanistikos atradimų paskaitą, kurią pradedame pavasario paskaitų sezoną, pavasario semestro paskaitų sezoną. Mano viena pagrindinių tyrimo sričių yra daugiakalbė Lietuvos literatūra. Tyriu ir verčiu literatūrą parašytą įvairiomis kalbomis Lietuvoje. Ypač domiuosi jidiš literatūra, judaika, lenkų literatūra, na taip pat ir baltarusių ir rusų ir šiek tiek vokiečių ir kitais autoriais. Dėstau ir tokį kursą magistrantams daugiakalbė Lietuvos literatūra ir lietuvių ir anglų kalbomis tarptautiniams studentams. Na, taigi tai yra sfera, kuria nuosekliai domiuosi jau daugelį metų. Ir Mariaus Smetonos paprašytas iš šios srities pasirinkti kokią nors temą, nusprendžiau pakalbėti apie tai, kas mane patį dabar labai sudomino, apie poeziją susijusią su Vilniaus erdvėmis, su Vilniaus istorinėmis vietomis, su Vilniaus topografija, daugiakalbe poezija ir tuo, kaip joje atsiskleidžia šių vietų reikšmės. Žinoma, kalbėti būtų galima labai apie daug ką. Pasirinkau šiai paskaitai vieną svarbiausių Vilniaus vietų, vieną centrinių ašių, tai yra Gedimino kalną ir Gedimino pilį. Tuoj paaiškinsiu, kaip aš šių erdvių reikšmę skaitau, kaip jungiu poetinius tekstus ir kodėl. Tada pirmiausia, man reikia įjungti skaidres, kuriomis dabar pabandysiu su jumis pasidalinti. Ir žinoma, tikiuosi, kad skaidrės jums matosi. Tikiuosi, kad viskas yra gerai. Taigi, Gedimino kalnas daugiakalbėje Lietuvos literatūroje. Na, pirmiausia, pradėsiu aiškindamas savo metodologiją, šiek tiek labai trumpai, moksliniam pranešimui būtina teorinė, metodologinė dalis. Kalbu apie Vilniaus erdves ir apskritai apie miesto erdves, remdamasis be kita ko geokritikos principais. Geokritika tai yra tokia tarpdalykinė tyrimų kryptis, tarpdalykinė metodologija, kuri yra gana nauja, ypač pradėjo plėtotis jau 21 amžiaus pradžioje. Ją kūrė keli tyrėjai, keli teoretikai Prancūzijoje, Didžiojoje Britanijoje, Jungtinėse Amerikos valstijose. Yra šiuo būdu, šiuo metodu dirbančių mokslininkų ir Lietuvoje, mūsų fakultete. Geokritika suvokia erdvę ir ypač miesto vietas kaip daugiaklodžius reikšmių kompleksus. Ji pabrėžia, kad miesto vietas turime suvokti kaip diskursus. Tai yra nuolatinė reikšmių apytaka tarp realios erdvės, tarp simbolinių praktikų, kaip mes tose erdvėse gyvename, kaip jas patys sau paaiškiname kasdienę elgseną, tarkim, kurdami atminimo ženklus, švęsdami įvairius kasdienybės ritualus juose atlikdami. Taip pat ši reikšmių apytaka jungia tekstus ar vaizdus,
apie tas vietas, taip pat ir poezijos tekstus ir ideologijas. Na ir šiuo pranešimo atveju man ypač svarbus prancūzų geokritikos kūrėjo Bertrano Vestalo apibrėžiamas vienas iš geokritikos principų, tai yra stratografija. Stratografija, kitaip tariant, sluoksnių tyrimas. Reikšmės sluoksnių tyrimas tam tikrose erdvės vietose, ypač tiršti tie sluoksniai vietose susijusiuose su istorinė atmintimi ir miesto erdvėse, žinoma, miesto erdvėse, kurios saugo labai ilgų amžių skirtingų laikotarpių atmintį. Ir štai Vestalas teigia, kad miesto vietas turime suvokti kaip tam tikrą sluoksninę formaciją, kuri yra sudaryta iš daugelio klodų, sukurtų skirtingų laikotarpių. Tai yra polichronika. Polichronija, kaip jis sako, skirtingi istoriniai laikotarpiai palieka savo reikšmės sluoksnius tam tikrose vietose. Na, paprastai kalbame apie polichromiją. Taigi, tai yra įvairia spalvė sienų tapyba. O čia yra polichronija, daugelis laiko sluoksnių, kurie kaip tos skirtingos tapybos spalvos, skirtingi tapybos klodai susikloja vienas ant kito. Miesto vietas suvokdami mes šios sluoksnius suvokėme vienalaikiškai, sinchroniškai, vienu metu. Ir mūsų žvilgsnėje dalis tų sluoksnių gali būti išryškinami, būti labai aktualūs, mums svarbus, gali būti atrenkami, gali būti jungiami, kombinuojami tarpusavyje arba išstumiami, naikinami, trinami, neprisimenami, bet vis dėlto jie per tekstus, per kultūros atmintį, per vaizdus, per įvairius pasakojimus, net jie nebūtų dominuojantis, toliau egzistuoja. Na ir štai ši teorija man labai padėjo mąstant apie tai, kaip reikėtų sudaryti daugiakalbės Vilniaus poezijos antologiją skirtą Vilniaus 700 metų jubiliejui ir išleistą pernai, ją sudarėme kartu su rašytoju poetu Alvydu Šlepiku. Ir šioje antologijoje kaip tik nutarėme sujungti įvairiomis kalbomis rašysiu ir skirtingais laikotarpiais rašysiu Vilniaus poetų tekstus. Ir kai galvojame, kaip pateikti antologijos tekstus ar istorinių principų, ar tiesiog abecėlinių, galiausiai suvokėme, kad įdomiausia būtų pateikti pagal miesto topografiją, pagal miesto vietas, tai yra sujungti tekstus rašytus skirtingomis kalbomis ir skirtingais laikotarpiais apie tam tikras miesto vietas. Taigi šita antologija kaip tik ir sudaryta to poetinės topografijos ir stratografijos principų, kai tekstai klojasi ant tekstų, kai yra tam tikros jų sąsajos ir sąšaukos, ir mes galime pamatyti štai tą miesto poetinę polifroniją, jo daugialaikiškumą ir jo kalbinę polifroniją, jo kalbinį daugiabalsiškumą. Sudarant šią antologiją iškilo labai daug klausimų. Kaip atrinkti tekstus apie tam tikras vietas, kartais kaip juos atrasti? Ir gilindamasis į tą poetinį Vilniaus paveldą, kartais tiesiog ieškodamas tekstų, juos versdamas, čia nemažai ir naujų vertimų iš kelių Vilniaus kalbų, pradėjau pats savo kelti klausimą, kaip tos vietos atrodo, kokia yra jų atmintis. Ir man ypač buvo įdomu atrasti, kaip susijungė tekstai apie kelias tokias centrinės Vilniaus simbolinės vietas, Gedimino kalną, Vilniaus universitetą, Aušros vartus ir Didžiąją sinagogą. Turbūt tos vietos, kurios man pačiam atsiskleidė labai įdomi ir netikėjo. Visko negaliu šioje paskaitoje aptarti, tad pasirinkau Gedimino kalną, kuris man atsiskleidė tikrai labai, kaip labai netikėtas poetinis vaizdinys. Man iš pradžių atrodė, kad Gedimino kalno tekstai, poezijos teksto apie Gedimino kalną ir pilį skaitai trūksta. Yra mitinis pasakojimas, yra Vilniaus įkūrimo legenda, geležinio vilko mitas,
tokie labai stiprūs legendiniai, mitiniai vaizdiniai, bet kai pradė žiūrėti į poetinius tekstus, na, atrodo, kad tų tekstų lygi yra per mažai. Ir teko užsiimti tiesiog tokia poetinė archeologija, jų ieškoti, ir tada atsivėrė kai kas ir visiškai nežinoma, ir kai kas gana neįprasta. Tai aš pabandysiu apie tai ir pakalbėti šioje paskaitoje. Na, pirmiausia, pradėsime nuo lotyniškos literatūros, nuo literatūros lotynų kalba, ten Vilniaus vaizdinio ištakos apskritai ir Lietuvos literatūros ištakos ir taip pat Gedimino pilies pirmieji vaizdiniai, Valdovo pilies pirmieji vaizdiniai. Na, turbūt ankstyviausių žinomų eilėraščių apie Vilnių laikomas 1514 metais rašytas Jokūbo Pizono transilvaniečių, to humanisto, Erasmo Roterdamiečio draugo ir popiežiaus pasiuntinio Vilniuje kūrinys apie Lietuvą, kuriame vaizduojama Vilniaus pilių aplinka. Tiesa, ten visų pirma žemutinė pilis, valdovo rūmai, atvykęs popiežiaus pasiuntinys, aprašo tame nedideliame eilėraštyje, kaip bučiuoja Žygimanto Senojo rankas laikančias skeptrą, dalyvauja šventėje, valdovų rūmų šventėje, išgirdus žinę apie didžiulę karinę pergalę, yra Konstantino Ostrogiškio, kaip tik tuo metu, tų metų rugsėjį, laimėtas Oršos mūšis prieš Maskvos kariuomenę ir stebi didingą triumfą, eilėraštyje sakoma, šitiek belaisvių vadų nevedė niekas likto. Taigi, šiame bene pirmajame žinomame lotyniškame eilėraštyje apie Vilnių, jo pilis pasirodo kaip karinė šlovės vieta, karinės geronės šlovės vieta. Jau turime Petro Roizijaus Mauro, ispanų kilmės poeto, 16 amžiaus viduryje rašytas epigramas. Roizijus buvo Žygimanto Augusto dvaro poetas, tuose epigramose atsiskleidžia Žygimanto Augusto dvaro gyvenimas, epitafijose, karalienėms Elžbietai ir Barborai Radvilaitai, mirus Barborai Radvilaitai. Taip pat ir savotiškų satyrinių potekščių kupini Roizijus eilėrašiai. Vis dėlto tai yra valdovo dvaro gyvenimas, jo peripetijos. Na, Jono Radvano Radviliadoje 1592 metais pasakojamas Vilniaus įkūrimo, geležinio vilko ir lizdeikos mitas, svarbus Radvilų genealogijai. Ir čia įdomus yra Vilniaus kalvų ir pilių vaizdas, kai jos gedi mirus kunigaikščiui Mikalojui Radvilai ir verkia kartu su visu peizažu. Graudžiai raudojo kalnai, šventaragio laužavietės liūdnos, Vilniaus tvirtovės abi ir Taurakalnio aukšto viršūnė, žemė aukštųjų šilų ir karingų lietuvių kaimynų. Tai na, toks bendras raudančių pilių vaizdas, bet jis taip pat yra susijęs su herojine karine atmintimi. Vilniaus pilis kaip karinio triumfo vieta yra ir pasirodo ir Lauryno Boierio Karalomachijoje, poemoje, kurie apdainuojama Jono Karolio Vitkevičiaus pergalė prieš švedus Salaspilio mūšyje. Na ir ten matome vieną įdomų vaizdą prie aukštutinės pilies Gedimino kalno papėdėje. Vaizduojamas augantis labai aukštas ąžuolas ir dvi pušys, ant kurių sukabinti kabo iš priešų švedų atimti ginklai ir švedų vėliavos. O prie ąžuolo kamieno prikalamos panegirinės eilės Chodkevičiui už šią pergalę Salaspilio mūšyje. Ant pakilų vyksta barokiniai triumfo vaidinimai ir deklamacijos. Taigi, vėl Vilniaus pilis kaip herojinė atminties vieta pergalių, kovų, valdovų pergalių, karvedžių žygių atminties vieta, jinai labai susijusi su Lietuvos didžiosios kunigaikštystės politiniu pasakojimu ir pergalėmis prieš įvairius priešus. Naujas žingsnis, iš tiesų, kiek sako senosios literatūros specialistai, visiškai naujas žingsnis yra Sarbievijaus poezijoje. Čia šioje skaidrėje aš kaip tik ir rodu Sarbievijaus žiniosios odės Pauliui Kozlovijui ištrauką, odė parašytą 17 amžiaus pirmojoje pusėje. Na,
paprastai nurodoma, kad apie 1631 metus, bet šiuolaikiniai tyrėjai linkę ir ankstinti tą odės parašymo laiką. Ir ši Sapiejaus odė laikoma pirmuoju lyriniu eilėraščiu apie Vilnių. Jau nebe epinė ta herojinė atmintis jame iškyla, bet grožio vaizdas, Vilniaus peizažo grožio vaizdas. Žinoma, tai chrestomatinis kūrinys, jis yra ir mokyklose skaitomas, antologijose, vadovėliuose, chrestomatijose yra, bet be kita ko, be Vilniaus peizažo grožio, be tos estetikos, be pavasarinio atgyjimo Vilniaus gamtos, mes čia turime ir labai svarbų Gedimino pilies vaizdą. Ir čia cituoju Dvito eilėraščio strofas. Kaip atgyja lengvai tautos taikos metu, dar treji po karų metai nesibaigė, o senieji kviritai turi tris šventyklas naujas. Čia galėsim stebėti, kaip ant aukštų kalvų Gedimino pilis lyg Kapitolijus stūkso ir į padangę bokštais remiasi iš didžiais. Žvilgsnis tame eilėraštyje yra nuo Lukiškių kalvų, bet štai čia Sarbievijus sukuria labai svarbų palyginimą, jis sujungia Gedimino pilies vaizdą su Kapitolijumi, su Romos centrine kalva, viena iš svarbiausių Romos kalvų, politinio gyvenimo centrų, valdžios centrų. Ta pabrėžtinė sąsaja su Roma čia yra sukūriama. Ir labai aiški vertikalė. Ant aukštų kalnų stūkso Gedimino pilis, kuri bokštais siekia dangų. Na, lotyniškai, čia cituoju Eugenijos Lukšinaitės vertimą, lotyniškai tas vaizdas itin ryškus, tekta superbis intrant nubilę turnybus. Tai yra debesis, tiesiog siekiantis įsiveržiantis į debesis bokštais. Ankstesnis Albino Žukausko vertimas taip pat gana gerai perteikė tą Sarbievijaus vaizdą. Kuorais išdidusiais paskęsta žilam debesį. Iš didžiais kuorais skęsta debesise, skęsta dangaus debesise šitie aukšti bokštai. Labai aiškiai miesto vertikalė, jis siekia dangų ir tai yra gale prilygstanti Romai. Visų pirma, Romai kaip vaizdinį apskritai Europos sostinėms, Europos sostinės vaizdui, šventojo miesto, sakraliojo miesto Romos vaizdiniui. Na ir štai šitas palyginimas su Roma ir romėnais, žinoma, yra susijęs ir su Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didžiuoju politiniu pasakojimu, valdovų dinastijos kilme iš palemonų, iš romėnų, lietuvių aristokratų kilme iš romėnų, palemono mitu, bet kartu tai yra sąsaja labai konkreti miesto vaizdinių, miesto peizažo. Ne? Štai už Vilniaus matosi Kapitolijaus kalva, savo gale miestas prilygsta Romai ir štai šitas vaizdinys aukštų bokštų kylančių į dangų ir Vilniaus pilies kaip Kapitolijaus kopas tikrai įsitvirtina nuo Sarbievijaus ir yra varijuojamas ne viename 17-18 amžiaus tekste, galima jų tikrai ne vieną atrasti, sakykime, puikiame lotyniškos poezijos apie Vilnių rinkinyje, Vilniaus pasveikinimas, gratulacijo Vilnė, išleistame dar 2001 metais ir sudarytame Eugenijos Lukšinaitės. Skaidrėje taip pat demonstruoju, žinoma, kur kas vėlesnį paveikslą, tai yra Vilniaus lietuvių dailininko Juozo Kamarausko darbas, katedra ir Vilniaus pilis 1894 metai. Kamarauskas labai naudojosi ir dokumentinę medžiagą, siekė dokumentinio tikslumo, bet kartu ir kurdavo tokia neoromantinės vizijos manierą, tą dingusio Vilniaus vaizdą. Ir man atrodo, kad čia jis taip pat labai perteikė tą senųjų pilių vertikalę. O katedrą tame paveikslė, aišku, matome tą gotikinį.
tie dangų siekiantis bokštai, tai vertikaliai čia labai ryški. Jei pažvelgtume jau į 19 amžiaus pradžios tekstus, kuriuose pasirodo Gedimino pilies vaizdas ir aukštutinės, ir žemutinės pilies vaizdas, na, matome jį labai aiškiai pakitusi. Ima dominuoti visai kas kita, tai yra pilies griuvėsių vaizdinys. Žinoma, tai perteikia tikrovę, tai perteikia tuometinį žemutinės pilies rūmų griovimą, aukštutinės apleistos aukštutinės pilies merdėjimą. Ir 19 amžiaus pradžioje mes turime tikrai nemažai tekstų, kurie kūrė naują vaizdinį, naują pilių vaizdinį. Štai vienas iš tokių pavyzdžių yra lietuviškas Dionizo Poškos eilėraštis. Bet jisai yra išverstas, laisvai išverstas iš eilėraščio parašyto lenkų kalba, tai yra tokio klasicizmo poeto, kūrusio 19 amžiaus pradžios Vilniuje, Frančišeko Sokolo Šahino eilėraščio Duma nad Rozvalinami Mūrus Jagiellonskai Kvizmui. Tai yra mąstymas apie Jogailaičių mūrų griuvėsius Vilniuje. Tas eilėraštis publikuotas 1804 metais, Poška greičiausiai sukūrė savo laisvą vertimą metus kitus po lenkiško eilėraščio pasirodymo, tai tiksliai data nėra žinoma, bet Poškos eilėraštis, laisvas poetinis vertimas, dūmojimas ant senos pilies Vilniuje, parodo labai pasikeitusi pilies vaizdinį. Na ir čia pacituosiu porą jo posmų. Kur tėvai, Babilonas, nėra jau pražuvo, visas pasaulis jėmis stebuklingas buvo, Palmyros sutrupintos rožės ženklas matyti, arabų nemirtystę žadėjo laikyti. Ir tu nelaimė jungti greuna iš visų šonų, sena pilie gintuvė namai jo gėlionų, namai meilus, kuriuos aš mačiau tikrai gerai, prapuolė, jūsų visų tobulybės nėra. Na, ką visų pirma galime pastebėti. Sarbievijoje 17 amžiuje Vilniaus pilis yra Kapitolijus. Tai yra Roma, tai yra Europos galios centras. Čia asociacijos, žvelgiant į pilies griuvėsius, yra kitokios. Tai yra Tebai, tai yra Babilonas, tai yra Sirijos Palmyra. Tai yra jau artimųjų rytų, ne Europos civilizacijos miestai, kurie yra istorijos pasmerkti, iš kurių likė tik tai didingi griuvėsiai, kurių gale pražūtų. Iš Romos pasikeičia Vilniaus vaizdinys į Babilono sugriauto dievo rūstybės ar senųjų Egipto tėvų ar Asirijos Palmyros vaizdinį. Senų civilizacijų, sunaikintų civilizacijų griuvėsiai. Nėra galios, bet to laiko praradimo. Kas dar įdomu, tiek tame lenkiškame Sokolo Šahino eilėraštyje, tiek Poškos, supriešinamos dvi tikrovės. Tai yra ta tikrovė, kuri matoma prieš akis, griuvėsių tikrovė, tas pasaulis, kuris buvo ir kurio nebėra. Poška labai įdomiai sako, tobulybės nėra. Pavartoja tą žodį tobulybė, kuris matyti jau pasiskolintas iš Sirvido žodyno. Buvo tobulybė, tos tobulybės nebėra, pilyse buvo tobulybės pasaulis, jį dabar sunaikinta. O kitas lygmuo, tai yra atsiminimai apie tą dingusią tobulybę. Ir Poškos eilėraščio pabaigoje kreipiamasi į palikuonį, į jauną tėvynės sūnų, jauną ainį, skatinant, kad jis netikėtų tuo, ką mato ant jo akis, bet tikėtų tuo, ką perteikia atmintis, tikėtų tą dingusią tobulybę. Čia pacikėsiu. Ta vieta tos tėvystės atmintų jūs geras, bet užmirštų tik tuos privylius, išgavus nederus, tokias darystės matant, nepabėgtum ir amžinai tos mūsų žemės neprakeiktum.
Taigi, Poška labai stipriai, kaip ir dar stipriau negu lenkiškame originale, pabrėžė, kad Ainis, tas į pilį žvelgiantis tėvynės sūnus, turėtų tikėti tuo, kas yra atmintyje, kas yra jo vaizduotėje, o netikėtų tą niūrę, nykę, piktą tikrovę. Nes jeigu tikėsi tikrovę, tai prakeiksi savo žemę ir iš jos norėsi pabėgti. Labai ryški ta atminties pasaulio, tam tikros vizijos ir tikrovės priešprieša. Na ir štai čia mes matome, kaip Gedimino kalno poetiniame vaizdinyje atsiranda priešprieša tarp tikrovės ir simbolio, realaus matomo vaizdo ir vizijos, gerosios ir blogosios atminties. Paradoksas eilėraščio, tik tai vizija, tik tai tas sapnas leidžia išbūti Lietuvos žemėje, tik tai iš jos norisi pabėgti. Na ir čia taip pat šioje skaidrėje demonstruoju vieną iš taip žinių pilies griuvėsių vaizdinių, Pranciškaus Smuglevičiaus paveikslą Lietuvos kunigaikščių rūmai 1797 metais sukurta, beje, tiek Kamarausko, tiek Smuglevičiaus darbai buvo visai neseniai demonstruojami rodomi valdovų rūmuose surinktoje parodoje apie Vilniaus pilies vaizdinius. Labai panašiai, galima sakyti, yra tie griuvėsiai pasirodo ir lenkiškame filomato Mykolo Petraškevičiaus eilėraštyje, mąstymas apie Gedimino pilies griuvėsius, kuris buvo skaitomas filomatų susirinkime 1817 metais, paskui redaguotas pagal Adomo Mickevičiaus pastabas. Na, čia tik trumpai pasakysiu, kad Anupro Petraškevičiaus lenkiškame eilėraštyje mes turime pirmąjį Gedimino pilies noktiurną. Tai yra kopimas į pilį naktį, į Gedimino kalną, kopia lyg lunatikas, somnambulas, miegodamas, sapnuodamas. Ir jį pasitinka mėnulio šviesa, virpanti mėnulio šviesa ir taip pat niūrias pranašystės skelbinti pelėdą. Tame naktinėje peizaže, žvelgiant į naktinį Vilnių, atsimenamos kovos su kryžiuočiais, ta herojiška atmintis, bet jinai pasirodo tik tai naktį. Ir Petraškevičiaus eilėraščio pabaigoje taip pat pasirodo toks katastrofinis vaizdas, jo pabaigoje įsivaizduojama, kad ateityje istorija gali sugriauti ne tik tai išlikusius pilies bokštus, bet ir patį kalną, ir Vilniaus kalnų peizažas gali tapti visiškai plokščias. Laikas gali sunaikinti, apsiginklavę žaibais laikas, kaip sako, sakoma eilėraštyje, gali visus kalnus paversti lygumomis, bet nepajėgs nuslopinti tėvynės meilės. Šetvožai būri plaščizni, pučiučiai nestumi plaščizni. Net jeigu ir kalnų nebeliks, liks tik tai lyguma Vilniuje, bet tėvynės meilės jinai nesunaikys. Ir mes vėl čia matome tą priešpriešą tarp tikrovės, kuri gali būti visiškai sunykusi, ir vidinės tikrovės, kurios tiesos laikomasi, nors išorinėje tikrovėje visiškai gali peizažų, netgi kalnų Vilniaus nebelikti, bet viduje ta vertikalė išlieka, turi labai aiškiai vaizdą. Beje, čia galima dar pasakyti, kad Vilniaus vaizdinys iškyla ir 19 amžiaus vidurio, nuo 19 amžiaus vidurio iškyla rusų poezijoje. Pavelas Lavrinecas yra atlikęs tyrimus tokių rusiškų tekstų ir apie Vilniaus pilis ir apie kitas vietas. Ir jisai teigia, kad, sakykime, žvelgiant į Valerijaus Briusovo ar Aleksandro Žirkevičius, 19 amžiaus pabaigos, 20 pradžios tekstus, dominuoja filosofinio žvilgsnio nuo Gedimino pilies kalno motyvas ir filosofinio susimąstymo apie istorijos ir žmogaus gyvenimo fatalizmą motyvas. Istorija naikina, neišvengiamai naikina senąją kunigaikščių pilį, senosios Lietuvos atmintį, bet nieko čia negalima padaryti. Toks yra istorijos dėsnis. Tai va, lietuviškose ir lenkiškose eilėraščiuose mes vis dėlto matome pasipriešinimą tam istorijos dėsniui. Rusų poezijoje taip tik manima, kad nieko neįmanoma pakeisti. Toks yra negailestingas dėsnis. Na ir
belieka filosofiškai apie jį mąstyti. Šiame kontekste, aišku, labai įdomus yra Maironio noktiurnas, Vilniaus noktiurnas, taip pat vienas iš Vilniaus noktiurnų. 1892 metais sukurtas žymusis Vilnius prieš aušrą. Rodau jį čia kartu su beveik vienalaikia nuotrauka Stanislovo Filibero Fleri Vilniaus pilies vaizdu. Nufotografuotų 1896 metais. Tai beveik vienalaikis vaizdas Maironio eilėraščių. Na ir tame žymėjame Maironio noktiurne, žinome, labai ryški tamsos, dūmų, miego, tylos, bailaus mėnulio ir jos spindulių, bailaus mėnulio ir skambaus garso šviesos aušros opozicija, saulės spindulių, tekančių saulės spindulių opozicija. Kaip žinia, pats miestas palyginamas su akimi, šviečiančia iš savęs, be galo įspūdingas vaizdas. Na ir Gedimino pilis šiame naktiniame peizaže, kuris regimas nuo aplinkinių kalvų, paradoksaliai yra, bet yra nemato. Norėtum brangiai išvysti pilį, kur garsus amžiai užmigė tyli, kai Vilnius buvo mums kaip akis, kai švietė jis Lietuvai mūsų tėvynė. Tad tariamoji nuosaka, neįgyvendinamas noras, pilį perkelia vėlgi į sąlygišką tikrovę. Ir net norėtum išvysti, ji yra, buvo laikas, kai Vilnius kaip akis matė kitokią tikrovę, ar ne, tą pilnatvės tikrovę, kaip ir Poškos eilėraštyje, bet jos nėra, nors jinai vis tiek matoma. Matoma tą dingusią Vilniaus akimį, tas labai įdomus Maironio matymas dingusią Vilniaus akimį, tos nesamos tikrovės, kurios neįmanoma pamatyti, bet trokšti. Na ir kaip žinia, Maironio tekstas baigėsi ne katastrofos, nes sunaikinimo, kurio negalima pakeisti, bet tik iš atsinaujimo akcentų, naujos aušros akcentų, laikai mainos, slėgiai pikti, nušviskiti Lietuvai mūsų tėvynį. Gedimino pilies vertikalė persikėlė į tą manomą, įsivaizduojamą tikrovę, į atmintį vidinį pasaulį, bet jinai tveria toliau ir gali iš naujo atgimti, o čia vis Maironio tikėjimas to atgimimu, cikliško atgimimu yra labai ryškus. Beveik tuo pat metu, kiek vėliau, šiek tiek nei Maironis, bet iš esmės tuo pačiu laiku, baltarusių poezijos klasikas, taip pat tas klasikas tautinis romantikas, panašus jo vaidmuo į Maironio vaidmenį, Lenką Kupalą, sukūrė eilėraštį apie pilies kalną baltarusiškai, Zamkavaja Kara, 1906 metais ar 10 metais jis parašytas, iki šiol nėra. Aišku, bet tai yra pati 20 amžiaus pradžia. Na ir štai tai aš tą eilėraštį perskaičiu, ieškodamas teksto apie Vilniaus pilis ir nusprendžiau, kad reikia jį išversti į lietuvių kalbą, iki šiol jis nebuvo išverstas. Na, man sukėlė labai didelę nuostabą. Kaip pilis pasirodo tuo pat metu baltarusių klasiko eilėraštį. Čia galima cituoti ne vieną jo strofą, publikuotas jis taip pat mūsų su Alvydu Šlepiku sudarytoje antologijoje, čia trumpai pacituosiu. Prie upės Vilnios, ties aukštų kalnų, rūkas keliasi, rūmas nerūmas, namas nenamas, ten vaidenas. Na, vėlgi matome tą tokį naktinį vaizdinį, ar ne, keliasi vakare rūkas, tada pasirodo kaip noktiurnė ta vaiduokliška pilis. Vėlgi tam tikras vaiduokliškas nerealios tikrovės vaizdas, neaišku kas tai, ar rūmas, ar griuvėsis, na, baltarusiškame originale dar ryškiau. Bet įdomi specifika čia ta, kad iškyla tame eilėraštyje didingos pilies praeities ir pergalingų lietuvių kovų su kryžiuočiais vizija. Tačiau priešinama jinai ne su naikinimu, tokia tragišku praradimu, bet su labai banalia profanacija, kuri net iki šiol šokiruoja. Tai yra profaniškas, kasdienės,
sumenkusios pilies, bet visiškai tokios bereikšmės vietos vaizdas. Na, ypač šokiruoja palyginamas Gedimino pilies su Gištide. Atrodo, kaip tai galėtų būti, ar ne, nuo Sarbievijos Kapitolijaus 17 amžiuje, 20 amžiaus pradžioje tas sunykusi pilis lyginama su tokia apleista, su griuvusia Gištide, kuri nebeturi jokios reikšmės, jokios atminties. Nuotrauka, kurią parengau šioje skaidrėje, yra iš atviruko, tuometinio atviruko 20 amžiaus pradžios pilies griuvėse, arti kažkokia medinė tvora, išties gali priminti kokio valstiečio trobos aplinką, visiškai neprižiūrima, nesirūpinama. Na ir štai šitos eilutės Jankus taip pavadino, kaip kaimo kūtė, kur vištos kiūtė, pilis ta griūva, net paukštis lizdo, sukti nedrįsta ir čia nuščiūdi. Ir šitame eilėraštyje rašoma, kad į pilį kopia tik tai vienas kitas kilmingasis pasigėrėti ant kalno, vienas kitas aristokratas, bet ateina čia tiesiog pailsėti miesto vargšai ir naktinės porelės renkasi po lygių krūmus. Taigi, Paulo santykis su ta griūvančios pilies vizija yra labai prasmiškas. Viena vertus, tai absoliutus kontrastas praeičiai, kad visiškai profaniška miesto tikrovė, bet jinai nėra siejama su ateities viltimi ir tada įsivaidenanti pilies praeitis nežinia, ką reiškia. Pilis taip ir lieka toje vaiduokliškoje erdvėje, dingusiame laike, baugi, keli, nebili, o esamoje kasdienybėje, esamoje dabartyje, jinai yra visiškai tokia sunykusi, profaniška, bereikšmė. Sunku pasakyti tiesiog, ką jį reiškia tam eilėraščio kalbančiam su Dievu. Sunku pasakyti, ką jį liudija. Bet štai kaip bebūtų keista, nuo Jankos Kupalos eilėraščio, nuo šito teksto mes jau galime kalbėti apie dar vieną liniją, apie dar vieną tendenciją. Tai apie Gedimino pilies profanišką vaizdinį, jos suprofaninimą, galima būtų taip sakyti, ir netgi tam tikrą lingvistinę agresiją. Aš jau paaiškinsiu tą turiu mintyje, man atrodo, tas drastiškas Kupalos palyginimas sudūrusios pilies su Gištide yra tokia kalbinė agresija ir provokacija, kaip tas visiškai nužemintas profaniškas vaizdinys čia atsiranda. Žvelgiant į tarpukario poeziją, tarpukario Vilniaus poeziją, man susidaro įspūdis, kad kaip tik tuo metu Gedimino kalnas čia virsta tam tikra politinė nacionalistinė emblema. Kaip tik tuo metu pradedama vartoti tiesiog jį kaip stereotipinę emblemą. Ir tai matyti, sakyčiau, visų tautų poezijoje. Ir Lenkų, ir tarpukario Lenkų, ir lietuvių poezijoje, rašomoje Lietuvos Respublikoje apie Vilnių, ir taip pat žydų poezijoje, tarpukario Vilniaus žydų poezijoje. Labai, labai aiški stereotipinė emblema. Pilis, stūkstantis kalnas, keliantis pasididžiavimą, geležinis vilkas, Gedimino kalne, žinai, atgus, kaip Petro Vaičiūno žymėjame eilėraštyje, amžiais mes be Vilniaus nenurimsim. Ne? Ei, pasaulį mes be Vilniaus nenurimsim, senas Vilnius mūsų buvo, mūsų bus, Vilniui gimėm ir tik Vilniui mes atgimsim, Gedimino kalne, milžinai atbus. Jeigu mes tuo pat metu pasižiūrėtumėm, sakykim, į žydų poeziją, rašomą Vilniuje, galime matyti labai panašų vaizdinį. Gedimino kalnas žydų poezijoje beje yra, joje labai sunku aptikti katalikiškų bažnyčių, labai sunku aptikti Vilniaus universiteto vaizdinį, bet Gedimino kalnas labai aiškiai yra. Tačiau, jei pažvelgtume, sakykime, žydų poeto Elijo Jokūbo Goldšmito eilėraščius 1921 metais, rašyta poema Vilniui ar Sorės Reizen poema Vilnius 25 metais, mes visur matytumėm tą patį vaizdinį. Na, iš Goldšmito, pacituosiu, jidiš kalba.
der hebt sich Maltes in der Schlossbar, was herrscht über der ganzen Landschaft und über dir allein die Residenz von Lippe, beschützt verteidigt wird zum Anfang von Sol. Trifft ein Kieler, išdidus pilies kalnas, karališkas pilies kalnas, saugantis Lietuvos sostinę, Lietuvos valdovų rezidenciją, išdidžiai saugantis ją nuo priešų. Visiška emblema. Nors, na, tikrovės vaizdas tos emblemos gali visiškai nepatvirtinti. Na, Sorės Reizen poemoje Vilnius panašiai 25 metais, Leibos tos sonetų ciklę Fanšlosbar, ant pilies kalno irgi labai panašus vaizdinys. Įdomu, kad patys žymiausi poetai modernistai tarpukariu tokie kaip Moišė Kulbakas žydų. Ar žinoma, Česlovas Milošas lenkų, apskritai žagarų grupės, avangardė žagarų grupės poetai, kiek aš peržiūrėjau jų poeziją, Gedimino pilies ir kalno vaizdinio joje nėra. Tarsi būtų vengiama, tarsi tai būtų emblema, kurios tiesiog na, modernistinėje poezijoje vengiama. Bet tradiciškesni poetai, žinoma, tą emblemą naudoja. Vienintelis mano iki šiol toks aptiktas provokatyvus Gedimino pilies kaip vietos interpretacijos, tekstas kaip vietos interpretacija, yra tarpukario Vilniaus lenkų modernisto Vitoldo Gulevičiaus eilėraštis, Pilies kalnas, Būra Zemkova, iš jo 31 metų rinkinio miestas po debesimis, mes nuo Kutmuram, jo viršelį, kaip tik čia ir matote skaidrėje. Ir tame eilėraštė kalnas taip pat siejamas su kita mitinė tikrovė, jis pasirodo kilęs iš mitinio žodžio, iš mitinio valdovo, Gedimino žodžio. Kalnas kontrastuoja su jo papėdėje tvyrančių tuščių gatvės triukšmų ir tokių vaikiškų triukšmų dabarties gyvenimų. Na, o pilies bokštas pavadinamas mūro daugiesienių, lygdamas tarsi su akmens rieduliu, kuris yra visiškai priešingas dabarties tikrovė. Čia pacituosiu savo vertimą iš lenkų kalbos. Yra tik bokštas, mūro daugiesienis, nestatinys jau o kalbos dalis, jau kintantis kartu su ja kaip vienis, bet stirksantis tarsi kieta kumštis. Na, lenkiško originalo čia taip pat galime matyti, žinoma, poetiniame vertime nevyksta, ne viską pavyksta perteikti. Galiausiai eilėraštyje regima, kaip pilies mūro liekanus pakimba virš stataus skardžio ir labai keistas palyginimas ją spruchnialų zom časų, kaip supuvęs laiko dantis kybo pilies mūras virš to dabarties tuščio laiko. Vėl labai prieštaringas vaizdinys, toks dviprasmiškas, bet aiškiai anti-embleminis. Pilis yra priešingai dabarties tikrovė, yra iš kito laiko, tai iš tokio mitinio laiko, jį pati sutapusi su kalbomis, bet kartu joje yra ir negalė. Tas mūras yra tarsi tas supūdas laiko dantis, kuris yra gali nieko pakeisti. Tai čia matom taip pat ir tą tikrovės ir vizijos priešpriešą, tikrovės ir sapno priešpriešą, kaip neateina būdinga, bet taip pat ir to na, profaninimo tokia tendencija. Na, 20 amžiaus antrosios pusės poezijoje tekstų apie Gedimino kalną nėra tiek daug. Pažvelgus vėlgi matome tam tikras emblemas, kurios kartuojasi ir sovietmečio poezijoje, tik tai aišku, su tais sovietiniais vaizdiniais. Na, sakykime, 43 metais Antano Venclovos eilėraštis, Rusijoje rašytas karo metais, amžinasis mūsų miestas. Emblemos, bet jos žinoma sovietinės, jos yra atverstos. Ir štai ant kalno Gedimino, raudona viską vėliava, jį jam gyvybę sugražino, atgimus žengė Lietuva į naują būti neregėtą, didingą laisvą ir žvaigždė. Na, puikiai, skanduoja Antanas Venclova ir viskas jam čia yra aišku, tas vaizdinys be jokių prieštarų. Ir tiesą sakant, ilgą laiką tie embleminiai vaizdiniai ir dominuoja sovietmečio Lietuvos poezijoje, tarkim, Vlado Mozyliūno rinkinėje Vilniaus etiudai, pirmas leidimas 58 metais, jau atleidžio metais, vis dėlto gana įprastos, na, tokios legendos kartojimas, romantizuotos legendos kartojimas.
Kalbant apie pilies vaizdinį, man atrodo, kad naujas judesys, visiškai naujas judesys yra Juditos Vaičiūnaitės poezija. Aš sakyčiau, kad žinoma, Judita Vaičiūnaitė apskritai sukuria visą poetinį Vilniaus tekstą, lietuvišką poetinį Vilniaus tekstą apie na, tiesiog daugumą senamiesčio vietų, kas tai bebūtų bažnyčios gatvės, kiemai. Jos eilėraštis tarsi žemėlapis, jis padengia visas, jos eilėraščiai tarsi žemėlapis, jie padengia visas Vilniaus erdves, iki Juditos Vaičiūnaitės lietuvių poezijoje tokio Vilniaus pat nežinėlapio mes neturėjome. Kalbant apie pilies vaizdinį, ypač svarbus jos eilėraščių ciklas Pilis, sukurtas 1972 metais, matyt orientuojantis į tuomet artėjantį Vilniaus 650 metų jubiliejų, dabar, ką tik minėjome, 700 metų, taip pat kalbotame cikle apie Gedimino laiškus, bet ypač jo antroji dalis yra įdomi, kuriame, surodo, iki šiol nebuvęs vaizdys, nu gal tik tai Roizijaus poezijoje. Pilies moteris, pilies moterų figūros, pilies moterų atmintis. Roizijus rašė apie Elžbietą ir Barborą Radvilaitę, Žygimanto Augusto žmonės ir likimus. O štai čia pasirodo Gedimino dukterys ir Gedimino dukra Aldona. Čia pacituosiu. Gedimino dukterys, pelkė atspindi sietyną, vidurnaktis jūsų mediniai pilį, trys paauglės, trys Gedimino dukterys, miegančios ant lopin, prabuskit iš sapno, per iškilmių karštį vilkitės paskubomis mini sienų į karališkus krikšto marškinius. Kiek sykių dar kalno paunksmiai kartosis, šokant Aldoną, karalienė, raminama juokdario ir muzikantų, slepinti gestuose išgąstį, vaikišką grubų nekantrų, Gedimino dukteris, kaukė vilkai, laukinės ir kilnius, laukitės suktyvų koplyčiai, bet neužmirškit Vilnius. Na, labai savitas pilies vaizdinys, toksai tarpinis, ribinis tarp pelkės ir tos karališkos menės, pelkė atspindi sietyną. Pelkės aplink kalvas, aplink Vilnią. Nu ir čia atsiranda bene pirmą kartą turbūt kita erotinė potekstė, paauglės kunigaikščio dukterys, krikštijamos ir ištekinamos už vyrų, tie vilkai įgyja laukiančių vyrų reikšmę, kartu tos erotinės prievartos potekstė ir to karališkumo, bet ir to žvėriško instinkto greta ir jaunų Gedimino dukterų likimai čia iškyla kaip nutylėtoji Gedimino pilies istorija, nutylėtoji ta neoficialioji, marginalioji, kuri dabar kaip tas neapmąstytas sluoksnis keliama iš miesto praeities, jinai čia atsiduria centre. Sugeba Vaičiūnaitė išryškinti tas vietos prasmes, kurių anksčiau nebuvo. Jinai sukuria naują reikšmių sluoksnį, naują poetinės reikšmės sluoksnį Vilniaus vietos. Na, negaliu apeiti, nors kalbu apie poeziją apie Ričardo Gavelio. Ričardo Gavelio, Vilniaus pokerio 89 metų. Čia rodau vaizdą iš visai nesnei pernai vykusios parodos skirtos Vilniaus jubiliejų muziejuje. Vilniaus pokeris Liudo Parulskio fotomenininko Liudo Parulskio skaitmeninė manipuliacija. Manau, kad tikrai teko būti parodoje ir šitą vaizdą matėte. Na, tas sovietmečio betono, ar ne sovietmečio daugiabučių betono, tokios prarajos vaizdas sugretinamas su Gedimino pilimi, kaip emblema. Aš labai nesustosiu prie Vilniaus pokerio, nes noriu jau ir baigti paskaitą, bet na, tik tai noriu pasakyti, kad žinoma, Gavelis nėra pirmasis, kuris kūrė profanišką pilies vaizdinį. Ta tokį profanišką, niekinantį neįgalų, mes matome, kad ir anksčiau šitas vaizdinys pasirodydavo. Aišku, Gavelis be galo drastiškas. Vilniaus pilį apibūdindamas, vaizduodamas kaip tą falinį simbolį, buką, trumpą, bejėgį falą. Tas didysis niekas.
kuris pasirodo už visų atvirukinių vaizdų, visų fotoalbumų, visų turistinių prospektų didysis niekas, didysis melas. Perteikiantis tą esminį tapatybės traumą, esminį tapatybės pažeidimą, sužalojimą. Bet čia taip pat kartojasi ir sapno ir tikrovės priešprieša. Kaip neaiškus Gedimino pilies statusas tarp jų. Viena vertus, Vargalys romane sako, kad tik pilis mieste yra neišvengiamai reali, kita vertus, yra niekas parašytas didžiosiomis raidėmis, tai yra ta tarpinė pilies būtė. Dar vienas įdomus žingsnis poezijoje, kalbant apie Gedimino pilies vaizdinį, yra Sigito Parulskio labai žymus eilėraštis Pro memoria Gedimono sapnui. 1998 metų iš rinkinio Mortui Sekulti Nersin, kuriame galima matyti sąmoningą žaidimą Gedimino pilies ir apskritai Gedimino geležinio vilko mito, Vilniaus įkūrimo mito stereotipais, vaizdiniais emblemais. Parulskis tiesiog žongliruoja tais stereotipais, kurie iškyla kalbant apie Vilniaus įkūrimo mitą. Na ir čia pasirodo tų kartojamų tokių frazių, nuolat kartojamų frazių eilėraščius kartojamos, tarsi inkantacija, tarsi toks ekstatinis ritualinis užkalbėjimas, siunčiant mitinį herojų Gediminą. Sumedžioti taurą, susapnuoti sapną, įkurti miestą. Įspūdingai skaitosi Sigitas Parulskis šitą eilėraštį tokiu kietu ritmu. Aš čia cituoju skaidriai, jei gal tik porą eilučių, perskaitysiu sapno vartai atsivėrė, sapno vartai atsivėrė, sapno vartai atsivėrė, sapno vartai atsivėrė. Sapno vartai atsivėrė, sapno vartai atsivėrė, sapno vartai atsivėrė, sapno reginius vaizdus pažėrė, sapno vartai Gediminiai, Gediminiai, kalnas, kalnas, vilkas, kalnas, kalnas, vilkas, kalnas, vilkas, vilkas, kalnas, skamba žvangas, skamba žvangas, skamba žvangas, skamba žvangas, skamba žvangas, staugų geležis, žis, gelia, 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 geležis, žis, žis. Na ir pabaigoje turbūt žinote, kad galiausiai tas Gedimino žygdarbis, tas jojimas kunigaikščio skatinant jį vis joti, joti, nutrūksta, lyg tas atliekantis šitą ritualinę inkantaciją užspringtų ar herojus žūtų. Pabaiga. Jo Gediminai, jo Gediminai, jo kunigaikšti, jo Gedimonai, jo kunigaikšti, jo Gediminai, jo Gedimonai, jo Gediminai, kok, Gediminai, kok. Paskutinė frazė lyg užspringstant, ar ne, herojus pasiekė mirti tuštumą, atrodo, kad tas bandymas išjudinti na, visus vaizdinius niekur netveda, atrodo konvulsyvus. Viena vertus tų mitinių vaizdinių interpretacija, kita vertus jie lyg ir atveda į mėgų. Galima taip pat kalbėti ir apie kitus tekstus, žinoma. Štai antologijoje labai įdomus Laimos Kreivytės eilėraštis X Misterija 2019 metų, kur kalnas pasirodo kaip reali miesto erdvė, ji kopiama, bet tai ir vėl destrukcijos vaizdas, kuris šį kartą siejamas su vartotojiškos ir kartu ideologizuotos visuomenės būklė, su jos apvirtimu, intoksikacija, pragmatiški postpagonis, kryvi išmainė į kirvi, giria pajudėjo šlaitų žemyn, netikėlių ekskavatoriai rauna medžius kaip saugumo agentus, garma, girtas, gruntas, Gedimino kalno. Čia žinoma, to Gedimino kalno įrimo motyvas, net nuošliaužų motyvas pasirodo šiame eilėraštėje, bet kartu kito girtumo, tokios intoksikacijos būklės ženklas, taigi vėl susijęs su tam tikra sapniška ribinė būsena. Taigi, kas iš tų tekstų, iš tų visų Gedimino pilies reikšmių, to daugias luoksnio vaizdo, tos stratografijos matyti? Sakyčiau, kad Gedimino kalnas ir Vilniaus pilis
kelis šimtmečius, nuo 19 amžiaus pradžios iki 21 amžiaus pradžios poezijoje yra vieta sapno ir tikrovės paribyje, ant fantazijos ir tikrovės paribyje. Lotyniškoje poezijoje, kurią labai veikia Sarbievijaus vaizdinys, žinoma, tai yra simbolinė ašis, yra simbolinė vertikalė, yra galios vieta, Kapitolijus. Vėliau jinai tampa tokia labai neaiškia vieta, tarp tikrovės, sapno, vizijos, degradavusio vaizdinio ir to, kas atsimenama. Ir taip jinai tveria jau kokius du šimtmečius su visais vidiniais skirtumais, sakyčiau, tai vis dėlto išlaikantis tam tikrą nuoseklumą vaizdinys. Vieta tarp sapno ir tikrovės, tarp to, kas atsimenama, kas įsivaizduojama, kas ateina iš legendos ir to, kas yra tikrovė. Nors, jeigu pagalvotume, taip yra ir steigiamajame mite. Ne, Gedimino mite sapno vaidmuo yra be galo svarbus, įkuriant Vilnių. Vilnius atsiranda iš sapno. Bet tas sapno motyvas Gedimino pilį šitą Vilniaus širdį taip pat nuolatos lydi. Tyriant poezijos tekstus, na, leidžiamės ne tik tai į istorinę atmintį, bet galėtume pasakyti taip pat ir atliekame tam tikrą sapnų archeologiją. Ir aš noriu baigti paveikslu, kuris man pačiam labai patinka ir man regis jisai vienybė Gedimino pilies vaizdinius ir literatūroje ir dailėje. Yra Vlado Drėmos paveikslas Gedimino pilis naktį 1939 metais sukurtas, žinoma, artėjančios katastrofos išvakarėse. Antrojo pasaulinio karo pradžios situacijoje. Vėlgi turime nokturno vaizdą, pilis pasirodo naktį, apsupta siurrealistiškų medžių, tokių siurrealistiškų jų šešėlių, įspūdingas modernistinis paveikslas. Bet joje, jos viduje žėlėsi kažkokia neaiški šviesa, kažkas jos viduje švyti. Tam tikra paslaptis, galbūt kita tikrovė, kurią esant lygyje jau kelis šimtmečius Vilniaus poetiniai tekstai. Taigi labai ačiū Jums už dėmesį.